Žavintis darbus, iš tikrųjų, fantastiškai atrodo tie žmonės, kurie mėgaujasi šito darbu ir tikrai, tikrai didelė pagarba jiems. Tai vat, kai tik tai užsukau į kokį nors kokteilių barą, dažniausiai visą laiką tenka kažkam sumaišyti kortas ir kokteilį. Pirmas kartas. Prisiekiu, tai yra pirmas kartas po 20 metų. Nes prieš tiek panašiai metų teko dirbti šitą darbą. Buvo žiauriai faina. Atradau labai daug draugų. Prisimint fantastišką gyvenimą ir nuostabius potyrius, kai tikrai daug laiko praleidau už baro. Dirbdama šitą darbą, prisižiūrėjęs kažkada dar tolimais 90-ais metais, pirmą kartą būdamas Jungtinėse Amerikos valstijose, pagyvenęs Niujorke, pamačiau, kaip jauni aktoriai, neturintys darbo teatre arba kine, dirbo barmenais, padavėjais, man žiauriai patiko, atvažiavau, iš karto gavau pasiūlymą, nes turbūt apie tai galvau, kad norėčiau irgi pabandyti, ir tikrai dirbo vienam iš privačių barų Vilniuje atsidariusiam, žodžiu, buvo žiauriai fainai. Kūriau kokteilį, kurį vadinu kosmosas. Ir tai iš tikrųjų yra kosmosas. Galiu pasakyti jo ingredientus. Viena dalis džino, viena dalis atitinkamai džinui, viena dalis sauso vermuto, dar viena dalis balto vermuto arba šlapio vermuto, sultis lygiomis dalimis apelsino ananasų ir žinoma barmeno žvaigždė grenadinas. Trupučiuką ledukų ir patikėk manim, ateina mažulė, vieną užsisako, ateina antro, o trečią ją jau nuneša kas nors.